591 diena. Šiandien yra daug naujienų iš pietų. Visų pirma, šiandien Ukrainos pajėgos Kryme atliko raketų ir dronų smūgį. Tačiau šis smūgis buvo labai keistas, lyginant su tuo, ką neseniai matėme, nes pirmas smūgis buvo labai išsklaidytas. Antras smūgis buvo taikomasi į neįprastus taikinius. Ir trečia, ukrainiečiai taikėsi į šias rytis pavienėmis raketomis ir dronais. Rusiški šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai puolė rusų objektus vakarinėje Krymo dalyje, vienu dronu ir viena raketa. Dar dvi raketos buvo pastebėtos už Fiolentės kyšulio pietuose ir bent viena raketa centrinėje dalyje arti Džankoj. Rusiški šaltiniai tvirtino, kad visi objektai buvo numušti, išskyrus tuos aplink Džankoj. Vietiniai gyventojai paskelbė vaizdo įrašus su sprogimais ir patvirtino, kad ukrainiečių raketos pataikė į nenustatytus objektus ant pagrindinio geležinkelio. Analitikai padarė išvadą, kad pavienių dronų ir raketų naudojimas neįprastose vietose reiškia tik vieną dalyką. Ukrainiečiai išmėgino Rusijos oro gynybą, ruošdamiesi sekančiai serijai pražūtingų smūgių. O kadangi Rusijos juodosios jūros laivynas jau buvo priverstas palikti Krymą, čia likę vieninteliai vertingi taikiniai yra bazės, logistikos centrai ir kūro bei šaudmenų saugyklos. Rusijos gynybos ministerija pranešė, kad ukrainiečių naudojo modifikuotas S-200 raketas, dėl ko Rusijos analitikai dar labiau susirūpino centrinio Krymo saugumu, kadangi viena S-200 raketa sugebėjo prasiskverbti pro oro gynybą be jokių kliūčių. Galbūt taip yra todėl, kad visą savaitės iš eilės numušė savo pačių naikintuvus, Rusijos oro gynybos operatoriai šį kartą nusprendė nekliudyti pavienio objektų ore. Tuo tarpu, kalbant apie Tokmako kryptį, čia ukrainiečiai padidino savo puolamosios operacijos nukreiptos į Koponį mastą. Neseniai paskelbta geolokuota vaizdinė medžiaga rodo, kaip Rusijos pajėgos puola ukrainiečių pozicijas medžių juostose, beveik tiesiai iš šiaurės nuo gyvenvietės. Remiantis vaizdinė medžiaga, atrodo, kad ukrainiečiai sutelkė savo pajėgas į šiaurę nuo gyvenvietės ir atlikus taigo flango puolimą, papildant pagrindinį puolimą iš robotinės. Kitas vaizdo įrašas rodo rusų termobarinę artilerijos sistemą TOS-1, bandančią taikytis ukrainiečių pajėgų koncentracijos vietas aplink kaimą ir užkirsti kelią ukrainiečių puolimui iš šiaurės. Ukrainiečių specialiosios pajėgos paskelbė vaizdo įrašą, kuriame parodyta, kaip jiems pavyko identifikuoti rusų termobarinę artilerijos sistemą TOS-1. Ją susiekė ir bendradarbiaujant su HIMARS komandomis sunaikino ją prieš šiai spėjant atlikti naują smūgį, skirtą sutrikdyti ukrainiečių puolamąsias pastangas. Kovotojai pranešė, kad niekas neišgyveno. Ukrainiečių specialiosios pajėgos taip pat aptiko rusų oro gynybos raketų sistemą Stryla-10 ir nedelsiant ją sunaikino, šį kartą dronų smūgiu. Be to, ukrainiečiai identifikavo ir sunaikino galingą elektroninės karybos sistemą R-330, kas ukrainiečių dronų operatoriams atvėrė dangų, ypač puolimo dronams, kas leidžia sustiprinti puolimus. Įdomu tai, kas šiandien buvo patvirtinta, jog rugsėjį mėnesį rusai bandė keletą kartų užpulti robotinę iš Koponį krypties. Karo studijų institutas įvertino šio regiono dinamiką ir padarė išvadą, kad nors rusų pajėgos greičiausiai laikinai atgavo tam tikras pozicijas į vakarus nuo robotinės, juos vėliau prarado subtaktinę iniciatyvą ukrainiečių flangui šalia robotinės per seriją kontrpuolimų įvykusių kelių pastarųjų savaičių metu. Ukrainos kariuomenės analitikai pateikė daugiau detalių apie padėtį ir pranešė, kad rusų formacijų oro desanto pajėgų elementų užpuolė ukrainiečius Koponį robotinė kryptimi, nepavykusiai bandydami sumažinti spaudimą rusų pajėgoms, esančioms netoli Novoprokopivkos. Analitikai teigia, kad rusų 104 oro desanto pulkas nesugebėjo pasiekti robotinės pakraščių ir net prarado kelias pozicijas netoli Koponį. Vis dėlto, vertinant pagal ryštingą ukrainiečių reakciją į šios puolimus šią kryptimį, galima teigti, kad rusų puolimai bent jau pasiekė gadinančių poveikių ukrainiečių puolamosioms operacijoms. Kol kas ukrainiečiai toliau žengia pirmin. Ukrainos pajėgų atstovas Tokmako kryptyje Oleksandr Štupin pranešė, kad ukrainiečiai pasiekė rezultatų į vakarus nuo robotinės ir įtvirtino kontrolę naujose apkasuose ir gynybiniuose įtvirtinimuose. Įdomu tai, kad kai kurie mažiau žinomi rusiški šaltiniai pripažįsta, jog ukrainiečiai naktį pasistomėjo dar toliau ir tęsė puolimą prieš rusų pozicijas taikant mažų pėstininkų grupių taktiką. Palaikykite kanalą, paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.